Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai. Čia dar viena BetSafe Lietuvos krepšinio lygos transliacija. Aišku, nėra aistas snaiperis, bet nacionalinio krepšinio lygoje kur kas geresnė. Pataikymo fiksuota. Sabeckis apiplėštas atsipūtė, abiejų komandų krepšininkai susiklaupimo nerasta nei vienoje, nei kitoje. Kartais nesuprasi, kas žaidinėja kamuolius Šiaulių komandoje. Gerai, girta. Varžovai prie jo, Gadiliauskas čia gauna bloką nuo Donusevičiaus. Ir koks perdavimas praeina! Koks perdavimas buvo Kailui Bangui. Gražu žiūrėti, Domarkas švysti. Oh. Metimą ir pataiko, kas per rungtynės. Ja, dabar prieš du su Zorė. Rizikingas perdavimas, bet kamuolį pagauna Zorė. Gedo Stankevičiaus gynyba, na dabar keičiasi gynamaisiais. Šiauliečiai. Oi, taškai skaitytina. Tai tas Sargiūnas prieš tą patį Danusevičių meta šokęs, nelengvas metimas, bet pelno taškų Sargiūnas. Čia jau ką. Stankevičius. Geras perdavimas. Mestas kamuolys po krepšiu Braisai. Vašingtonas atlieka dar papildomą perdavimą ir pataiko Dominikas Domarkas. Nors čia žaidimas dar tikrai neblizgo Jonavos komandoje, ten ir daug traumų ir panašių negandų. Prieš jį buvo varžovas ir galimybių atakuoti nėra. Braunas improvizuoja ir du taškai. Iš dažno šiame sezone. Giedraitis prolindo tarp dviejų varžovų, veržiasi į baudos aikštelę. Na čia ta atvejis. Nebus lengva. Gynyboje nei prieš Urbutį, nei prieš tą patį Zorę, o čia Sabeckio. Taiklus. Neatsargus perdavimas, perima kamuolį Danusevičius, skuba į priekį ir griausinis 10. Ir jeigu ten niekas dramatiškai nepasikeis, Domarka šiek tiek prašoko, ten Stankevičius, Giedraitis, 3 taškai norėjo. Arčiau krepšio, dabar metą atsilošęs, Šiauliai gali bėgti į greitą puolimą ir gerai dirba gynyboje šiauliečiai. Čia Braunas pranerė pro du varžovus ir galiausiai pats išsprendžia. Nevėži, opti, bet nevėžis. Štai taip smogė Lietuvos čempionams. Stiprus. Metrikis iš toli, metimas netaiklus ir dabar tai jau oficialiai yra viskas. 97, 89.